Bet mano kandidatūros pasiūlymas šiai nominacijai gauti, tiek sprendimas suteikti man metų mokytojo vardą, tiesą sakant, maloniai nustebino ir vis tik tai buvo labai netikėtas. Nes dirbdama niekada nesiekiau garbės, apdovanojimų, niekada nesistengiau labai garsiai apie save pareikšti. Ir galbūt atvirkščiai stengiausi, kad matomi būtų kiti dažniausiai mokiniai, pasiekdami aukštų rezultatų, atskleisdami savo kūrybinius gebėjimus ir talentus. Man tiesiog patiko ir vis dar patinka dirbti mokyti. Vertinimas taip pat yra ne vienareikšmis. Priklausomai nuo to, kas vertina. Vadovai, kolegos, tėvai, mokiniai. Pastarųjų vertinimas priklauso nuo mokymosi motyvacijos. Esant tokioms aplinkybėms, vis tik turi būti kažkokie kriterijai, kurie nusakytų, koks turi būti mokytojas. Man pačiai asmeniškai priimtinas pasirodė KTU gimnazijos direktoriaus gerbiamo Bronislovo Burgio požiūris, kuris sako, kad be savaime suprantamų dalykų tokių kaip, kad mokytojas turi puikiai išmanyti dėstomą dalyką, kad turi gebėti gerai kalbėti ar rašyti, kad turi būti plačiai apsiskaitęs ar kitas, kad turi mėgti dirbti su vaikais, nemažiau svarbus yra ir kiti aspektai. Vienas iš tų aspektų yra tas, kad mokytojas turi būti laimingas, džiaugtis gyvenimą. Neteisinga, kai į klasę įeina gyvas įrodymas to, kad mokslas yra šviesa, bet atlyginimas už tą šviesą mūsų žmogų. Dar mokytojas turi būti laisvas. Laisvas iš visų. Negali mokytojas vergauti valdžiai, aklai vykdyti nurodymą. Mokytojas turi jausti, suprasti, kad jis yra laikomas vertybę mokykloje. Dėl to gali jaustis saugus ir nepriklausomas. Dėl to, ir dėl viso to, o gal ir dėl to, mokytojas turi būti drąsus. Visi, kas netingi šiais laikais, teikia, bar mokytojas, mokomas. Mokytojas turi turėti drąsos, dirbti taip, kaip turi dirbti mokytojas. Man pasirodė priimtini šie kriterijai ir labai svarbus, nes pastarėjai, antrieji turbūt labai nulėmė pirmuosius, o mokytojo darbas iš tiesų yra labai svarbus. Ir apie jį reikėtų spręsti ne pagal šaknis, kurios yra labai karčios, o pagal vaisius, kurie yra saugus. Visą laiką maniau ir manysiu, kad tikslingos yra tik tokios mokytojo veiklos, kurios tos vaisius brandina. Tokios, kurios yra vertingos mokinių žinių, gebėjimo, dvasinio ugdymo prasme. Tokios, kurios yra postumis mokinių judėti į priekį, kurios padeda jam pasirengti savarankiškam gyvenimui. Visos kitos veiklos, anot ekonomistės aukštos mažveikėjas, tai yra linksmas mokymas, kuris yra labai sparčiai Lietuvoje šiuo metu populiarėja. Labai noriu padėkoti Prienų Žiburio gimnazijos lituanistėms, pasiūliusioms mano kandidatūrą šiai nominacijai gauti.
gimnazijos direktoriai ir visam kolektyvui pritarusiam šiam pasiūlymui. Čia skambėjo kitaip, bet aš pasakysiu vis tiek, kad vienas laukia nekarys. Vienokių ir kitokių rezultatų žmogui padeda pasiekti tie žmonės, su kuriais bendrame. Ačiū Prienų rajono savivaldybei, įsteigusiai šią nominaciją, taip suteikiant mokytojo profesijai vertės. Ačiū gerbiamai komisijai, taip aukštai vertinusiai mano profesinę veiklą. Ačiū mano šeimai, vyrui ir trims dukroms, kurios niekada ne tik nepriekaištavo, bet ir padėjo man manyje suderinti mamą, moterį ir mokytoją. Viena pasaulinio garso įžymybė, Eric Bibb, prieš keletą dienų koncertavęs Lietuvoje, kaip vieną įsimintiniausių savo gyvenimo pamokų įvardina tą, kurią jis gavo būdamas 19-metis iš kitos nemažiau žinomos asmenybės Bob Dylan. Bob Dylan, kalbėdamas apie grojimo gitaras subtilybės, jam sakė: tiesiog daryk tai paprastai ir užmirš visą nereikalingą šlamštą. Tad mes mokytojai irgi tiesiog mokykime vaikus. Mokykime paprastai, geriau iš širdies nei iš knygos. Mokykime patys ir būkime laimingi, laisvi ir drąsūs. Supratęsime šiandien visus ir dar kartą labai nuoširdžiai visiems dėkoju.